Ar gerai? Gerai! Sveiki, mėlyje Žiburio žinių žiūrovai. Kaip ir kiekvieną penktadienį su jumis Žiburio žinios. Ir mes jūsų vedėjai. Ieva. Ir Domantas. Žinias pradėsime nuo dviejų naujienų. Viena iš jų bloga, o kita gera. Blogoji žinia yra ta, kad mūsų nuostabioji reporteriai Ineta paliko mūsų grupuotę. Tačiau, kai vieni išeina, kiti ateina. Todėl norime pasveikinti mūsų naują klausimėlio vedėją, Domantą. Valio, valio, valio. O dabar žiūrime jo debutą. Pavardė. Mano dėdė. Viršila ir Viršaitis tas pats ar ne? Ne, šiek tiek skiriasi. Tada nežinau. Gal tu žinai? Man tai atrodo, kad Viršaitis gal kažkas su ūkiu, kaimu. Ne, čia su policija susijęti. Ne, tada nežinau. Nu, Viršaitis gal kaip seniūnas, koks tenais kaip būna. Korekt. Korekt. Čia iš to YouTube'ės tenai, iš vyrasėlės iš istorijos. Dėl šito sutinku, kas dar? Nežinau. O pagalvo, kas galėtų būti? Viršaitis. Viršaitis. Ai, Viršaitis. Nu, tai irgi gal kažkoks žmogus, vardas ar pavardė. Gerai, ačiū. Kas yra Viršaitis? Viršaitis, tai koks veršis čia. Manai, tai veršis gyvūnas, ar ne? Nu tai, kažkas tokio, tarkim, nežinau. O kuo jis pasižymė? Nu, labai veršingas jau. Mokta, kas yra Viršaitis? Viršaitis? Valščiaus viršininkas. Puikiai, ačiū. Kas yra Viršaitis? Žmogus. Garsi asmenybė, YouTube filmukose liūdnai pagarsėjęs kaip žmogus, kuriam kažkas turi bučiuot, nu, į tam tikrą vietą. Kas yra Viršaitis? Tai paskambink į galiotinį ir tau paaiškins. Šaitis. Žaitis? Tai, kaip aš žinau, yra toks visuomenės veikėjas. Koks tai, čia politikas ar kaip, čia pavardė ar kaip? Pavardė čia, jo. Jo, kaip sakai, pavardė. Politik. Tai yra Viršaitis. Kas toksai? Viršaitis. Kieno? Jūs pagalvokit, kas tai galėtų būti su kojom asocijuojasi. Viršaitis, tai viršinybės. Kieno? Pavyzdžiui, klasės gali būti Viršaitis. Ne, Seimo negali būti Viršaitis. Apylinkės Viršaitis. Gerai, ačiū. Gal visai ar neblogai, tas Domantas pravedė klausimėlį. Pagazino vaikus. Užskaitom tave, Domantai. O dabar mūsų naujasis reporteris, meno guru Marius. Žiūrim. Pakalbinsime kolektyvų sielą mokytoją dailės mūsų mylimiausią. Sakykit, mokytoją, papasakokit, kas čia per projektas idėja. Nuo pat pradžių iki dabar papasakokit. Mergaitės viską pačios sugalvojau. Jūs nieko nedadėjot. Kad būtų smagiau ateiti į šitą priestatą, kad jis būtų gražesnis. Jūs išreiškia tokį norą pagražinti ir vykdo savo projektą. O čia tiesa, kad jūs viską nupiešėtų, jūs tai kaip sakant spalvina kaip maži vaikai? Ne, nespalvina, jūs viską pačios sugalvojau ir pradžią viską pasieskizavo, čia Paryžius bus. Paryžius? O kodėl būtent Paryžius? Meilės miestas. Tai galima teikti, kad čia tvartelį tuoj bus labai daug meilės. Nu, turbūt. Ačiū. O tai sakykit, mokytoja, gal po dešimtuką kokį raitysit mergaitėm? Tai taip, ypač kai jau jos pabaigs, pristatys viską, papasakos. Su džiaugsmu pranešame, jog Žiburio žiniuose atsirado nauja rubrika. Ir jos vedėjas Saulytė Marius. Sveikučiai Saulytės, su jumis Saulytė Marius. Šiandien savo laidelę pradėsiu prasmingais žodžiais. Te būna visko, visko žmogui reikia, o kad laimingas būtų, tiek nedaug. Jei nori, kad sėkmė ateitų, tu garsiai, garsiai ją pašauk. Taigi, norėčiau pasveikinti visus žiburiečius ir pasakyti, kad visada galite pasveikinti savo draugus. Siųskite savo sveikinimus į saulytės sveikinimai etagmail.com ir jūsų draugai bus pasveikinti. Ačiū, kad žiūrėjote. Sveikinkit ir būkite pasveikinti.
Šią savaitę žiniose tiek. Linkime jums gero savaitgalio. Iki. Ar gerai? Gerai.